Nežinau, prie drugo to gal susikaupimo. Pas mumis mažų žmonių trūko, jo. Jauni greitai, tai va, apibėgo. Norime padėkoti Varžovam už gerą kovą. Šiandien pas juos nebuvo kelių labai svarbių pagrindinių žaidėjų. Tai tas lėmė, kad jie šiek tiek trūko jėgų, o mum rungtynių pradžiai šiek tiek pakrito tolimi metimai. Gerai pavyko susižaisti ir tas lėmė mūsų solidžią pergalę. Bet aš manau, kad čia visiškai neatspindi komandų pajėgumų šis rezultatas, nes abi komandos tikrai yra neblogo lygio.